Ir tikrai alternatyvus pasirodymas. Sveikinu, puiku, įdomu ir labai norėčiau kreiptis būtent į Ramūną Zilnį, nes tai buvo tas žmogus, kuris iš karto po Eurovizijos spaudos konferencijos parašė, jog labai džiaugiasi būtent tokiais atstovais ir tokiais dalyviais atrankoje. Aš klausiu jūsų, ar pateisino lūkesčius? Tai yra man labiausiai patikęs kūrinys šiais metais, iš visų, kurie skambėjo atrankoje. Ir jeigu prieš porą metų Latvijai labai didžiavosi, kad jie išsiuntė Aminatą dainininkę Euroviziją su labai keista ir neįprasta Eurovizijai daina ir taip toliau, tai aš manau, kad čia tikrai yra neblogiau, gal netgi ir kiečiau, tai ką Fused Mark sugalvojo su šito kūriniu. Kartais galbūt stengiantis tai daryti su vokalo manieringumu, mano galva šiek tiek minimaliai kartais persistengiama ir žmonės galbūt pameta melodiją ir ypač priedainėje galbūt būtų galima to šiek tiek mažiau daryti. Bet visa kita, tai aš labai norėsiu, aš žinau, kad tai bus tas kūrinys, kurį aš prasukinėsiu YouTube po šitos transliacijos ir klausysiuosi jo bent kelis kartus. Apie Viktorijos vokalą aš negaliu komentuoti todėl, kad man tai yra vienas gražiausių vokalų Lietuvoje per visą istoriją. Ir aš pati augau su jos balsu ir su jos atliekamom dainom. Tai aš manau, kad talentinga, graži, ypatingo balso savininkė, plus savita skoninga daina tikrai galėtų būti mūsų koziris šiuo metu Eurovizijoje. Oho, kiek pagirų, man atrodo, dar negirdėjo nei vienas atrankos dalyvis. Aš linkiu sėkmės, ačiū komisijai už jūsų komentarus. Na, o noriu kreiptis į jūs, mėly žiūrovai, balsuokite Fused Mark, jeigu patiko ir jums, jų pasirodymo numeris 02. Publika galėtų būti šiltesnė,
žiūri šiltas ir apskritai atmosfera labai labai tokia, nežinau, naminė. Naminė ir labai puikiai jaučios.